rėmėjas Baltikum išmanusis internetas. Tavo naujos namų interneto galimybės. Pirmadienio spalio 28 dienos laidoje. Rajono savivaldybės tarybos posėdyje neatsižvelgta į ūkininkų prašymą dėl sausros sumažinti žemės ūkio paskirties mokestį už 2019 metus. 28-ąjį kartą vykusioje maisto banko akcijoje dalyvavo ir kėdainiečiai. Lopšelyje darželyje Puriena bendruomenė minėjo 45-ąją sukaktį. Futbolo klubas Nevėžis pergalę derbyje su Jonava iškovojęs galutinėje Lietuvos futbolo federacijos pirmos lygos rikiuotėje liko penkti. 25-ajame rajono savivaldybės tarybos posėdyje neatsižvelgta į ūkininkų prašymą dėl sausros sumažinti žemės ūkio paskirties mokestį už 2019 metus. Ūkininkai argumentavo, jog treji pastarieji metai buvo itin sudėtingi dėl klimatinių sąlygų, maži derliai, dideli nuostoliai ir praradimai ne tik dėl sausros, bet ir dėl šalnų, tad grėsia skolos ar net bankrotai. Tai be abejo vertinam neigiamai, kadangi pritruko vieną balsą. Situacija yra iš tikrųjų nėra labai gera, jau ne maždaug apie 35% yra nuostoliai padaryti. Ką politika kalbėjo, kad labai geri cukriniai runkeliai, manau, negalima viščiukų skaičiuoti dabar, kadangi sezonas matyt baigsis tik vasario mėnesį. Pamatysim, na, kaip čia bus, nors tie pirminiai gal ir rodo tos skaičius kaip truputį didesni kaip pernai, bet dagalas labai toli, kadangi pats fabrikas viruoja visą mėnesį, priėmimas, stringatas priėmimas, tai cukrinis runkelis vešim iki vasario mėnesį. Tai manau, niekas neskaičiuoja, kiek to nuostolio bus per to, kiek mum denk, kiek dar sušals, tai dar čia niekas nesuskaičiuota. Bet mes grūdinės kultūras įvertinę, grūdinės rapsus įvertinę, 35% yra jau akivaizdus faktas. Tai dabar toliau kas liečia. Labai daug. Tai nu, mes pašalpų negaunam. Manau, kad truputį politikai gal nepasiskaitė, nežino apie ką ten kalba eina. Tai tuo labiau mūsų Kėdainių rajone nepapuola į tą, nes nu, manau, kad tiesiog nežino apie ką net kalba eina. Nu, ir dar man vat, labai šiandien kalbėjau, labai keista, kaip numata biudžete, suplanuoja pajamą, suplanuoja 500, beveik 600 tūkstančių, o renka 1 200 000. Tai čia ir yra papildomas pajamos, jeigu aš gerai suprantu. Tai bet jos niekur nesimato, tai aš manau, kad mes tikrai turim kur tam ūkininkams, sakykime, 200-300 000 sumažinti. Kokia yra situacija, sakykime, yra tokių ūkių, kurie varuošis? Tai be abejo, tie smulkus iš tikrųjų yra, iš tikrųjų matyt rajone bus ne vienas, kadangi 3 metai iš eilės, nebeturi jau žmonės sukauptų pinigų, da kokias 2 metus iš inercijos gyvena, da kažkiek turėjo santupų, viskas nebirtų santupų. Ir čia mažas ūkis, didelis ūkis, mato šiandien, va, ūkininkai nebesu džipais važiuoja, su traktoriais, nes atėmė bankai. Taigi kaip iš tikrųjų gyvena tie ūkininkai? Tai 3 metai sunkmečio ūkininkai, manau, kad negyvena labai gerai. Visokių yra situacijų, bet situacija tikrai nėra gera. Ir tie sprendimai, valdžios sprendimai, kurie dabar numatomi prieš naujo biudžeto surinkimo, sakykime, tą patį savivaldybės, tas pakelimas žemės mokesčio, tai iš tikrųjų ūkinam nepalengvina dėl jų dalios. Įvairių ūkių yra ir įvairių nuostolių iš tikrųjų. Vieni ūkiai mišrus, kiti yra užsimantis augalininkystė ar vien gyvulininkystė. Vienur sausra paveikia daugiau, kitur paveikia mažiau, bet iš principo skaičiuojama, kad vidutiniškai 35% mes turim nuostolių ir tas yra išreikšta ir tiek draudimo kompanijų, tiek bendrų skaičiavimų, nebereikalo. Visos Lietuvos miestų yra paskelbta ekstremali situacija žemės ūkyje. Šiuo metu žemės mokesčiui taikomas 0,75% koeficientas, kas sudaro 8,57 € už hektarą. Visgi Kėdainių rajono savivaldybė vietoj planuojamų pernai 550 000 € į biudžetą gavo 2 gubai daugiau – 1 200 000 € žemės mokesčio pajamų. Tačiau į ūkininkų prašymą nebuvo atsižvelgta, nors lengvata visiems ūkininkams tiek kainuoto apie 250 000 €. Ūkininkai norėjo lengvatos, kad sumažinti žemės mokestį jiems iš tikrųjų, bet žemės mokestis iš tikrųjų yra mažinamas žemės savininkams, yra nevienareikšmiška situacija, kadangi pats nuomojasi žemę ir žinau, kad žemės mokestį moko aš pats, man sumoka žemės nuoma tas, kas nuomojasi iš jos, yra įvairių susitarimų tarp ūkininkų ir žemės savininkų, yra, kad ūkininkas moka
žemės nuoma žemės savininkų, žemės savininkas susimoka žemės mokesį, taip kad situacija yra nevienareikšmiška. Jeigu aš tikrai netvirtinau, kad ūkininkai kai kurie nėra nukentėję nuo gamtinių sąlygų ir 3 metai išėlėstas yra, bet aš manau, toks kreipimasis, koks buvo neargumentuotas, kad sumažinti ir suteikti tą lengvatą, na, taip pat iš jų pusės buvo nelabai paruoštas. Manau, jeigu jie kreiptųsi iš tikrųjų įrodydami ir argumentuotai tie ūkininkai, kurie iš tikrųjų yra patyrę tam tikrus nuostolius, tai aišku, tai galima būtų svarstyti ir tai atsižvelgti. Tai buvo, žinoma, labai svarbus klausimas dėl mūsų ūkininkų prašymų, kurie kreipėsi į savivaldybės tarybą, prašydami sumažinti šiais metais žemės ūkio paskirties žemės mokestį 25%, kas būtų apie 200 turbūt su viršum tūkstančių eurų. Ir deja, dauguma dabartinė valdžia atsisakė šitą prašymą jų įgyvendinti, motivuodami to, kad tie 220 tūkstančių yra labai svarbus biudžetui. Aš sutinku, kad jie yra svarbus, tačiau kada pradeda tarybos narys priešint atskiras mūsų socialinės grupės ūkininkus su kultūros darbuotojais, su sveikatos apsaugos įstaigom, tikrai ir tai yra nesąžininga. Mes, kada kažko tai reikia iš ūkininkų, taip, tai kreipiamės į juos, prašom, kad jie padėtų, prisidėtų. Kada mes galėtumėm jiem padėti, deja, tos pagalbos jie nesulaukia. Ir kai mes neįvertinam to, kad mūsų ūkininkai, tai ne tik jie ūkininkai yra, jie yra labai svarbi mūsų kaimo dalis, nes jie prisideda prie kultūrinių renginių, jie prisideda prie socialinių problemų sprendimo klausimų, jie tą pačią infrastruktūrą, kelius, tvarko, valo, reikia dabar yra žviravimo ta programa, jie prisideda to žvyro atvežimą kelių tų kaimiškųjų, taigi jie daug ką gero daro. Ir man truputį keista ta pozicija, kad ne, mes nepadėsim, nes čia vos nesužlugs mūsų biudžetas. Žinom, kad kitais metais apie 4 milijonus biudžetas bus didesnis, jau yra suplanuotas. Taigi aš suprantu, kad neužteko geros valios. Savaitgalį miesto prekybos centruose 28-ąjį kartą vyko labdaros maisto banko akcija, kurioje dalyvavo įvairių Kėdainių rajono organizacijų savanoriai. Švento Juozapo parapijos karitas vadovė Lina Zakarevičia netikino, jog dažniausiai paramos maisto produktais reikia pagyvenusiems ir vienišiems žmonėms, daugiavaikiams šeimoms ar neįgaliesiems. Tad geranoriškų kėdainiečių dėka daugybė šeimų turės atsargų ilgesnį laiką, nes ši organizacija teikia labdarą ne tik miesto, bet ir kaimo parapijų žmonėms. Mes dalyvaujame 3rd kartą maisto banko akcijoje. Daugiausia produktų reikia konservų, ypač labai reikalingos higienos priemonės, ir makaronai, ir kruopų, įvairūs produktai reikalingi. Kur juos panaudoji? Pagrindė mes remiam senioram, vežam į kaimus, daugiavaikės šeimas aplankome, vienišas mamas, palai poreikį, palai kam ko reikia. Stengiamės visus aplankyti. Iš kur gauna tą informaciją, kurios šeimos sunkiau? Labai bendradarbiaujam su bendruomenės pirmininkais, tai Mėgenų bendruomenės pirmininkė, Tiskūnų bendruomenės pirmininkė, su Irviliškiu, socialiniam. Pagrindė su socialiniam, su bendruomenių pirmininkais, teiraujamis, kam, ko reikia, kad aplankytume. Iš tikrųjų, kokia ta situacija, sakykim, vat, ar sunkiau žmonėm išgyventi, ar matot kaip tik, kad gal geriau gyventi? Situacija, aš pati karite 3 metus, tai situacija sunkėja. Jinai tiksliai nėra, kad gerėtų palei mūsų skaičių. Pirmais metais tai ateidavo maistą pasimt pas mus 5-6, dabar turim iki 35 šeimų. O būtent ar gerai aukoja, kaip žmonės? Žmonės labai gerai aukoja, geranoriškai, labai didelis ačiū žmonėm. Labai daug aukoja ir įvairius va produktus aukoja, labai. Labdaros ir paramos fondas Tavo svajonė jaunimo dienos centre subūrė vaikus įdomioms kūrybinėms veikloms, bei skatina jų buitinius įgūdžius, todėl kėdainiečių paukoti produktai labai reikalingi. Noriu pirmiausia padėkoti visiems kėdainiečiams, kurie išties yra jautrus šitai akcijai ir paukojimu jų būna. Visą laiką statistika būna pateikta, kada jau būna po visos šitos akcijos. Mūsų fondas yra Vaikų dienos centras, Tavo svajonė. Ir randamės Birutės 14. Mums maisto pakankamai užtenka.
nes kadangi darėme parduotuvę iki ir mes daromės maistą visą laiką virtuvėje, turim visas sąlygas pasidaryti, pasigaminti, tuo pačiu vaikai mokinasi visų tų dalykų esant centre, būtinių tokių dalykų kaip na, vat, ruoša. Vaikai atlieka pamokas, vaikai turi užimtumą. Yra savanorių, kurie dirba tą darbą ir mokytojai ateina, ir muzikos mokytojai būna, rankdarbių užsiėmimai vyksta. Jų yra virš 20 ir tai yra nemažai. O šiaip renkasi jau jie skirtingai, nes yra vaikai didesni, vat kaip šitie, tai jie turi užsiėmimo ilgai, iki vakaro, tai ateina tik tam tikrom dienom, o mažesniai vaikai, tai jie labai jau renkasi stabiliai kasdieną. Skambant mažųjų dainoms ir juokui, Lopšelio darželio Puriena bendruomenė minėjo gražią 45 metų sukaktį. Gimtadienio fiestoje koncertavo ir vaikučiai, ir jų tėveliai, ir pedagogai. Lijo balionų lietus. Direktorė Birutė Naruševičienė džiaugiasi, kad darželėje dirba puikų žmonės, mylintis vaikus. Visada vaikiškas ir jaunas, todėl kad čia yra darželis. Kartais mes ir pasielgiam įvairiai ir sakau, juk čia yra darželis. Tai ir labai smagu dėl to. 45 metai tai nėra kaip ir jubiliejus, tai yra tam tikras sukaktis. Ir šį vakarą mes darom čia šioje salėje, ačiū Onutei Mikalauskinei, kad mus įleido čia koncertuoti būtent tėveliams. Mes norime viename būryje padovanoti dovaną tėvams, nes niekada negalime suburti tokio didelio gražaus būrio į vieną vietą. O jūsų darželis ypatingas? Aš manau, kad Puriena turi savo veidą. Mes stiprus etnokultūroje, ekologijoje, sveikatingume ir tiesiog stiprus todėl, kad turim stiprią komandą, ačiū darbuotojams, kurie visada atsidavė dirba įstaigoje. Ir tiesiog džiugu, kad kiekvieną šventę galime paminėti kartu. Net kelis dešimtmečius Purienoje dirbusi Irena Sokelė nepasakojo, kad darželėje prabėgusios dienos pačios gražiausios. Taip dažnai, kai nemiegu, galvoju, kad vat kas palikta tiek metų, viską galiu užmiršti, ką pietų vakar valgiau, bet tas, kas buvo Purienoje, kur džiaugsmai mano buvo, kur tikrai buvo tos šventės gražios, kur nuoširdumas pedagogų, tai turbūt kol gyva būsi, tol atsiminsi. Kas labiausiai įsiminė iš tų metų? Nu, svarbiausiai tai turbūt, kad dirbau per daug ir verčiau kitus tą daryti. Dabar, jeigu pradėčiau iš naujo, turbūt mažiau daryčiau, nes tą, ką darė mano pedagogai, aš bėgau, jie bėgo paskui, tai tikrai reikalavo daug ir energijos, ir sveikatos, ir išmonės, ir kūrybos. Svarbiausia, kad mum, bet vaikam buvo labai įdomu. Ir o kai matydavau jų tą džiaugsmą, tai kažkaip ir atrodo, ar nepavargdavai, ir nesunku buvo. Švietimo skyriaus vedėjas Julius Lukoševičius pasakojo, kad šio darželio bendruomenė labai aktyvi, kūrybinga. Į Purieną tėveliai nori veda vaikučius. Gyvenamųjų namų kvartale. Aš esančią švietimo įstaigas vadinu specifinėmis, nes gausios tos bendruomenės yra tiek Purienos, tiek kitų darželių esančių tame mikrorajone. Tėvai yra labai besidomintis, keliantis savo reikalavimus. Na ir džiugina tai, kad kaip tik kolektyvas, pati įstaiga, puikiai atliepia tėvų tos pageidavimus, norus, vykdomos įvairios programos. Anksčiau dar neseniai buvo mokykla darželis, dabar lopšelis darželis ir vykdo iki mokyklinio bei prieš mokyklinio ugdymo programas ir gerai paruošia vaikus toliau eiti pirmąją klasę mūsų progimnazijose. Jie turi kokį nors išskirtinumą? Domisi sveika gyvensena, turi ir žaliąją vėliavą vadinamąją, kurios propaguoja ekologiją, sveika gyvensena įstaiga. Ir turi daug partnerių užsienyje. Labai aktyvi yra projektų rašymo mokykla ir aš tik sužinau, kad jie lankėsi ne tik Latvijoje, bet jau ir Grenlandijoje, ir Ispanijoje, ir kitose šalyse. Ko norėtųsi palinkėti? Palinkėsiu laukti jau tikrojo jubilėjaus 50-mečio. Esant demografinės situacijoms, krizinėms demografinėms situacijoms, kad nepritrūktų vaikų. Na ir dabar kas labai aktualu, gerų ir puikių ir jaunų pedagogų.
nes reikalavimai tiek iki mokyklinio ir prieš mokyklinio ugdymo mokytojams yra nemenki ir įveikti tos iššūkius šios dienos švietime esančius. Purienoje visą savaitę vyko šventiniai renginiai, sportinės varžybos, etnokultūros diena, vaikučiams dovanojo spektaklį Nesijaudink pelytę ir susitikimą su kapitonu Flintu. Vaikai siautė rudeniniuose lapuose ir bandė apkabinti darželį. Sekmadienį Kėdainių Nevėžio futbolininkai namų stadione žaidė paskutinę šio sezono rungtynes su kaimyninė Jonava. Principinėje dvikovoje kėdainiečiai rezultatų 3-2 šventė pergalę. Deja, šios rungtynės jau nebeturėjo įtakos Lietuvos futbolo federacijos pirmos lygos čempionato rezultatams. Kėdainiečiai surinkę 52 taškus ir iš 28 rungtynių 16 laimėję liko penkti. Komandos treneris Vitalijus Stankevičius teigė, jog tokį rezultatą įtakojo objektyvios aplinkybės. Nevėžis čempionatą užbaigė be patyrusio vartininko ir su dideliais žaidėjų nuostoliais. O ribotas biudžetas lemia tai, kad atsakingose rungtynėse tenka žaisti jauniems nepakankamą patirtį turintiems žaidėjams. Visgi žiūrint į ateitį, perspektyvų kėdainiečiams yra. Vitalijus Stankevičius akcentavo, jog Nevėžio klube žaidžia daugiau nei 200 jaunuolių. Todėl jiems reikalinga ir gera infrastruktūra, ir pakankamas finansavimas. Deja, šiuo metu krepšinis išlieka prioritetu. Na ką, aišku, su pergale norėčiau pasveikinti visus pirmiausiai šiandienai, aš turiu minį. Aišku, kovingos rungtynės buvo, nes visą laiką su kaimynais Jonava būna visuomet tokius sunkios derbis būna, žinot kaip yra. Tai šiandien mes mums pasisekė, mes laimėjome, 3-2 sunkiose rungtynėse matėm, kad ir su raudonom kortelėm buvo, ir tokio grubumo, pasakysiu, buvo. Bet įsilaikėm, jį laimėjom, čia yra svarbu. O sezonas, aš pasakysiu, būčiau prie sezono pasakęs, kad paimsim penktą vietą, tai tikrai aš netikėjau. Mes turim aukščiau stovėti. Tai vienas dalykas. Bet aš negalėjau prieš sezoną numatyti, kad pas mus labai dėlių nuostolių bus tokių. Ir kai matėmės sezono gale, mes sako, visi buksuojam, bet nieks nemato, kad pas mus pusė komandos nebuvo. Kai kuriuose rungtynėse nebuvo tos traumos, to raudonos, geltonos kortelės. Niekam čia neįdomu, aš suprantu, bet aišku, didžiausia neaktyvis buvo vartininko. Ir matomės šiandien irgi šiandien rungtynėse matėm mūsų klydo varnikas, bet normalus dalykas, reikia nebijot klysti, jeigu norim kažką tai pasiekti, reikia stoti ir kovoti iki galo, o ne taip, kad suklydau ir nuleidau rankas ir vėl tą dobį lipau, bet reikia toliau pasikelti ir eiti į priekį. Aš tikiuosi, kad tikrai Robertas ateity bus tikrai tvirtas varnikas. Kokie lygmeniai, tai čia aš negaliu pasakyti, čia jis tik pas gali savo darbingumu, nors jis tikrai dirba, sąžiningai vaikinas, trūksta parties, per jaunas, kaip sakant, vartuose. Taip, kad o komandai norėčiau palinkėti sėkmės, aišku, dėkoti jiems už šitą sezoną. Tikrai mes šitą sezoną, pasakysiu, aš paimu pagal žaidimą visą, jo, tai tikrai jie demonstravo tikrai brandų žaidimą, aš jums pasakysiu. Jie ir kovojo, ir stengėsi, bet kaip sakant, kamuolys apvalus ir kaip išėjo, taip išėjo, nieko nepadarysi. Reikia toliau, gyvenimas nesustoja, reikia toliau treniruotis, ieškoti išeities ir siekti savo užbrėžto tikslo. Ar nėra taip, kad Nevėžis tokiam kaip užburtam rate? Turbūt viskas priklauso nuo finansavimo klubo, kiek gauna finansavimo, kokius žaidėjus gali įsigyti. Jūs ugdo tą jaunimą, bet nu vis tiek jaunimą, kol išugdyti, tai praeina daug metų turbūt. Tai būtent kokia ta situacija yra ir kokios tos perspektyvos, ko reikia? Žinot, aš pasakysiu, čia ne vieno, ne visi dabar linksniuoja tą futbolą, kaip pasakyti, neigiamas futbolas, atrodo, kad kažkokia dėmė Lietuvoj, nes krepšinis, nieko malašiai pasiekė rezultatus, aš ne prieš krepšinis, o džiaugiuosi Nevėžis, du rungtynės laimėjo, aplošė tos favoritus į Neptūną, aplošė į Panevėžį, labai džiugu, bet su kitom kažkaip iškiai bukstojo, bet ne tame esmė yra visam sporte, visam finansavime, visam, kaip pasakyti, problemos yra.
Ne tiek, kad pas mus Kėdainius ar kažkur, dabar jūs pažiūrėkite, dabar A lygoje yra 7 komandos, ne? Atrodo visi, o tai išėjęs į tą išlaimėsi, bet nieks nėna, nes todėl, kad nėra pinigų, nėra finansavimo. Nes ko ten eiti komandom laimėjusios, tai pirmą, antrą vietą galite aukščiausiai lygą eiti, bet yra ribos finansavimo. Kol neatsisuks valdžia, vyriausybė, neatsisuks į futbolą, kol nepradės statyti stadionų. Aišku, mes patys kalti, treneriai yra kalti, kad mes kažkur tai buvo pas mus, kažkur tai tokios, kaip pasakyti, nuosmukiai, bet mes gyvenom tam laikotarpį, kad reikėjo šeimas išlaikyti. O 10-15 prarastų yra metų. Mes matom ir rinkinę, mes matom ir lygą. To žiūrėkit, bus 6 komandos lygų, nes nėra finansavimo. Suprant, kaip yra. Čia reikia atsisuktų, kad vyriausybė atsisuktų nuo viršaus viskas. Suprant. O futbolas yra mylimas sporto šaka Lietuva. Vis tiek myli tą futbolą, ateina žmonių ir džiaugiasi. O žiūrėkit, čia atrodo nieko nelemiančios rungtynės, derbis, bet žiūrėkit, atėjo žmonių ir lietus lyjo, bet atėjo, serga. Vis tiek smagu, džiugu. Kiek gali savivaldybė duoda, tai labai malonu, kad duoda. Aišku, norėtųsi rėmėjų, kad daugiau būtų. Bet pas mus yra 200 vaikų, yra treniruojasi, tą futbolą, žinot, kaip yra. Labai malonu, kad ne gatvėse ateina, kažkas treniruojasi. Žinot, taip, kad aš pasakysiu, nereikia nustumti, reikia paprasčiausiai treniruotis ir visas. Aš tikiu, kad, aišku, gal mano amžiuje nesulauksiu to geresnių laikų, žinot, kai tai stadionai pasistatys ir vaikai žais, ne kaip pasakyti, ne Vilniaus Žalgirį, ne žaidžiant, ne Marijampolės Dūvėjo, kažkur tai Madrido Realė ar Barcelona. Ar Manchester United, kažkas lietuvis, čia būsų, bet ateis laikas, kai tikrai, aš galvočiau, kad Lietuva yra nuo senų laikų, pasiminkime Vilniaus Žalgirį, kaip mes tarybų sąjungos laikais buvom, vien iš lietuvių žaidėjų buvo Vilniaus Žalgirio komanda ir užėmė prizinę vietą sąjungos čempionate, tai čia labai yra svarbu, reiškia, mūsų jaunimas yra perspektyvus, yra sugebantis žaisti futbolą. Taip kad reikia tikėti paprasčiausiai, reikia tikėti, laukti, kaip laukti, duoti aišku rezultato ir kad atsisuktų valdžia į tą futbolą ir bus visas gerai. Baltikum išmanusis internetas – tai galimybės. Apriboti nepageidaujamus puslapius, nustatyti internetui laiką ar didinti spartą realių laikų. Namų internetą valdyk lengvai. Daugiau informacijos – baltikum.lt. Gruodžio 21 Kėdainių arenoje neblėstančių žavesių ir savo dainomis dalinsis vienas charizmatiškiausių Lietuvos atlikėjų – Kastytis Kerbedis. Ateikite ir pakvieskite draugus į nepakartojamą muzikos vakarą. Bilietus platina Ticketmarket ir Paypost. Jūs labai mielas. Aš esu labai mielas, nežinau, gal ne visiems. Oi. Labai mielas. Aš esu labai mielas. Ačiū, kas pagirė. O, tai man patinka. Man tai jūs labai mielas. Tai taip, aš esu labai mielas. O nesako aš to, kad aš labai mielas. Tai jūs esat mielas. Dėl to ir sako. Sako mielas. Dėl to žmonės ir kalba, kad jūs mielas. Dėl to žmonės ir kalba, kad aš mielas. Tai vat ir žmonės ir kalba, kad mielas. Dėl to žmonės ir kalba, kad mielas. Tai ir kalba žmonės, kad mielas. Nu, taip mane kalba žmonės, kad aš mielas. Jau vis laikraščiai rašo, kad jūs mielas. Laikraščiai rašo, kad aš mielas. Taip, visi laikraščiai rašo, kad jūs mielas. Visi laikraščiai rašo, kad aš mielas. Taip, ir per televiziją rodo, kad jūs mielas. Per televizorių rodo ir rodys dar, kad aš mielas. Per žinias paskelbs, kad jūs mielas. Per žinias rodys, kad aš mielas. Taip, žiūrėkit televizorių. Žiūrėkit televizorių, nes pasakys, kad jūs mielas. Tai pasakys, kad aš mielas ir parodys, kad atrodo. Taip, ir per radiją dar pasakys, kad jūs mielas. Ir per radiją pasakys. Bet neparodys, kaip atrodot. Tai neparodys, kad... Bet pasakys, kad mielas. Pasakys, tai gana užtenka, kad pagirtų pro radiją. Aš dabar kiekvieną dieną junginėsiu radiją. Aš irgi. Rėmėjas Baltikum. Internetas už draugišką kainą.